Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi, sveiki visi. Taip, Audrius studijoje yra klausimas štai tokio klausimo. No. Tu esi parašęs Facebook'e idėjas, Facebook'e vertimą iš kažkokio straipsnio ir žadėjai plačiau apie tai pakalbėti. Ja. Kai vakarai praleido savo šansą pergalę. Taip, ta, čia dabar iš vis ateina tas laikas, kai daugybė žurnalistų, kurie ir šiemet ir pernai dirbo Ukrainoje, tame tarpe dirbo su Zelenskiu, pradeda jau leisti nebe straipsnio knygas. Vienas bus čia artimiausiomis savaitėmis turėtų išeiti Simono Šesterio knyga. Aš jau ją užsisakiau Amazonė, supranti, kad man tai sakoma pirmajam atsiųstų. Jeigu bus įdomu, padarysim recenziją. Ir šalia to taip pat išeina ir Wall Street Journal žurnalisto pavardė Beros Trofimovas. Dabar bijau sumeluot. Okay. Bet nu, tarsi ne rusišką pardį, bet jisai gyventas Amerikoje, ten pakankamai seniai. Irgi knyga apie karo pirmus metus ir panašiai. Ir čia tas įdomus toksai dalykas, kad nors jisai Wall Street Journal, bet nu, knyga matosi tikrai gerai, aš pagal tą ištrauką sprendžiu. Žinai. Ir jos gabalą įsidėjo Washington Postas šią savaitę. Aš jį perskaičiau iš šalia to, kad jisai gerai parašytas. Man supranti, iš karto kirto per akis dalykai, kurie, apie kuriuos mes esame kalbėję laidose, ir pirmais karo metais, ir pernai, žinai, ir kurie mums kėlė daug klausimų, kuriuos mes neturėjom galutinių atsakymų, o tai yra apie tai, kas trukdė. Ir kas painiojo, žinai, kodėl ten visokie šarapai rašinėjo, supranti, straipsnius, kad negalima duoti Ukrainai ginklų, arba kad negalima leisti Ukrainai nugalėti, ir panašiai, panašiai. Va, ir čia susideda viena krūva, pirmas dalykas šito, ta knyga, kuris tiesiog rašo vos, na, nu, jis ten jau nerašo dienomis, bet jis rašo mėnesių tikslumų, ir tai leidžia suvesti, kaip kas vyko. Yra daug dar toks vienas dalykas, žinai, geras žmogus parodė pirštu, kad Amerikoje Baltųjų rūmų administracija prispausta, tiesiog spaudžiama stabiliai, ten to įstatymo dėl viešos informacijos ar valstybinės informacijos viešos prieigos. Jie deda, aišku, su pavėlavim, bet jie deda Baltųjų rūmų lankytojų sąrašus. Ir va tada, supranti, tu paimi šitą tekstą, kur pasakoma, kaip Zelenskis ir Zalužnas, galima sakyti, kaip daužiasi tiesiog į stiklą, kaip musės ar bimbalai, supranti, reikalaudami, prašydami, maldaudami iš amerikiečių duoti ginkluotės, dar kažką tai, supranti, ir jie nieko negaudavo. Iš kitos pusės mūsų taip pat nekartą aptartus Rand Corporation vyresnio ir vyriausiojo tenai bendradarbio Čarapo. Semio Čarapo arba Semio Harapo. Nes jisai, jo tėvas, akivaizdžiai, Harapovas buvo koks nors, ar Harapovičius. Va, visų tų tekstų, kuriuose jisai, aš jau minėjau, žinai, kur ten buvo, žinai, kad negalima duoti Ukrainai ginkluotės, kad moderni ginkluotė niekaip nepadės Ukrainai apsiginti, kad negali būti kalbos apie pergalę, kad karas yra nelaimimas ir panašiai, panašiai. Ir šitų... tu patie Šarapo, supranti, apsilankimų Baltuosiuose rūmuose grafikų. Tu žinok, Algi, sugulė. Va taip sugulė, supranti, kad jeigu aš būčiau ukrainietis, Budanovas koksai, žinai, tai aš jau siūščiau, supranti, operatyvininkų grupę, supranti, švelniam pokalbiu su ponu Čeraku. Mes nusipelnė. Aš tiesiog, žinai, nu, aš dabar skaitau tą tekstą, knygos tekstą. Yeah. Invazijos dienas, sakytoje kalboje, Putinas grasino neįsivaizduojamam pasiekmėm, jeigu vakarai bandys padėti Kijevui. Nuo pat pirmųjų karo dienų Baltųjų rūmų svarbiausias prioritetas buvo neperžengti Rusijos raudonųjų linijų, neišprovokuoti tiesioginės Maskvos ar NATO konfrontacijos, ypač branduolinės. Taip, čia mes dabar pasiimam pono Čerapo apsilankimus Baltuosiuose rūmuose. Ir matome, kad nuo 21 metų vėlyvo rudens, tai yra kada Putinas pradėjo
tą tiesioginį šantažą vakaram, atsiminti ten tos ultimatumai NATO, žinai, išvesti pajėgas iš Baltijos šalių ir kitų dalykų, tenai panašiai, panašiai. Tai vat, Čerapas lankėsi Baltuosiuose rūmuose lapkričio 23, gruodžio 28, 22 metų vasario 9 dieną ir kovo 25 dieną. Tai yra, iš esmės, per šitos 1, 2, 3, per tuos 3 mėnesius prieš karą, Čerapas buvo Baltuosiuose rūmuose 5 kartus, o kaip taisyklė ateidavo arba vienas, viens ant vieno šnekėdavosi su pagrindiniais Baideno patarėjais Rusijos politikos klausimais, čia konkrečiai turime galvoje Erikas Grinas, Kimberly Lang, Ward Dickinson, va šitie va, žmonės, arba tenai būdavo grupė, žinai, nu, 5 žmonės maksimum, tai yra, tai būdavo siauram ratelėje susėdamas su prantritariamas. Ir mes atsiminam, kad vienas iš pagrindinių Čerapo losungų per visą šitą laiką buvo, kad Rusija yra branduolinė valstybė ir vadinasi, su branduolinė valstybė supranti negalima elgtis taip, kaip su visom kitom. Nes jinai yra neįveikiama. Mhm. Tvarkoj, vėl grįžtam prie teksto. Vėlgi, kaip sakau, ne mano rašyto. 22 metų Liepą nuvykau, nu čia autorius rašo, nuvykau pas Zelenskį, jo tvirtovę primant į biurą Kijeve. Ukrainos prašymai dėl vakarų tankų, kovos mašinų, kovinių lėktuvų ar prieš lėktuvinės gynybos sistemų Patriot buvo nuosekliai atmetami, daugiausiai dėl baimės, dėl Maskvos reakcijos. Zelenskis rodė savo susierzinimą dėl Vašingtono, kuris pats save supančiojo dėl savo paties nustatytų raudonųjų